Labas rytas. Nuteko pasinaudoti mėgmaišio, kadangi vakar principė visą dieną lyjo. Ir buvo daug drėgmės ir aš nelabai pavalgęs, tai jautėsi tas toksai šaltukas. Neužteko vien džempuko, reikėjo prisikloti mėgmaišiuko, tai iš karto greit užmigau. Bet panašu, kad vėl krapnoja. Buvo čia atvažiavęs kažkoks žmogus su motoroleriu, bet tik tai jis pasiėmė svogūnų tų laiškų man už nugaros ir išvažiavo. Jo, reikia išlėkti iš tų kalnų, nes čia lis ir lis turbūt. Bėkit. No. Aš galvoju, jūs mėgstat nuotraukas darytis, bet filmuotis ne. Kaip čia aš atrodo, kaip bomžas. Bomb style. Žiūrėkit, ką radau. Oh, yeah. Mes į Goren. Čia dabar visokiai su tokiais kaimeliais lėkiu. Vaikai klykia už manęs. Perfect spot. O, atvedė visą šaiką. Šaunuoliai. Gal ir negeriausią vietą pasirinkau pavalgyti, bet aš žiauriai alkanas. Porą kartų vos nenukritau. Nuo tokio mulingo šlaito leidaus, paslydau ten žodžio. Bet kaip ir minimaliai, tik tašės papurvinau, bet nesidrėbiau. Tai dabar kuris laikas eis per tokius va kaimelius, paskui šoks pagrindinį kelią. Saya mau sendiri. Oke? Saya mau sendiri. Saya mau sendiri. Oke? Oke, makasih. Kaip ten sakoma, vaikai yra atspindys tėvų, tėvų atspindys. Tai Indonezijai labai tinka šitas pasakymas, nes iš tiesų, kaip ir vaikai, taip ir suaugę žmonės labai labai panašus. Aišku, vaikai dar atviriau viską tyrinėja, viską žiūri, prieina, bet čianai suaugę irgi labai labai panašiai. Nu, kai kurie santūresni, iš atstumos pokso,
Bet šiaip tai jis viens prie vieno. Tai kartais jautiesi, kad keliauji didelių vaikų salyne. Nu, čia nesibaigė, žiūri tas keliukas. Dar vis tenka kalatotis. Nu gerai. Lietai po truputį kalatojamės, nes greitai nenoriu. Paskui vėl man špikiai pradės klibėti. O dar į lūštai vėl su bananu tokiu kiaušiniu grįšiu į Džakartą, tai nesinori to. Reik atsargiai. Biuroką šalituvą nešasi. Pagaliau, kažkiek civilizacijos. Biški, yra vietų, kur ir pavalgyti galima. Tam kilu yra. Bet kelias kol kas negerėja. Tik tais protarpiais taip. Vienas kitas ruožas. Nu va, kartais neblogas pasitaiko keliukas, bet šiaip dar... Bendram rezime daug duobių. Vakar vakare pradėjo vėl kirkšnį vieną trinti, tai šiandien stabtelėjau Indomartę, nuėjau tualetą. Prieš tai nusipirkęs medicininę pleistro, nes neturėjau. Kažkaip netoptelėjo, šiaip geras daiktas. Turiu tik tais power tape ir juodą izoliaciją, bet medicininio pleistro tos izoliacijos neturiu. Tai nusipirkau, radau. Bet gan siauras, tai tulikiau, užsiklėvau kelius luokšnius ant tos nutrintos vietos. Dabar neblogai netrina, tai nes dar biški bus sukilimo. Tai nesinori ten jau visai iki žaizdų minti. Aišku, turiu ir kompyt pleistriukų, bet jie nelabai tokiam vietom, tai... O medicininis pleistras kur kas geriau. Atsiprašau, draugai, ant minus 18% negaliu atleisti stabdžių ir lėk greitai. Nors ir labai smagu būtų, bet tada prisipločiau. Navy. Tik aletu čia gavau. Geras pusvaldukas ir vėl saulutė. Jo, Indonezija. Hello. Hi. Tai jau iššokau pagrindinį kelią. Bet reikės kažkur stoti pavalgyti normaliau. Čia kefrytė važiuoja kaip nori. Nu ir ką tu šalituvę darysi? Crazy. Crazy, girl. Jo. Seniuk blokuoji man kelią. Gerai, kad kita pusė yra dar. Da
dar kitas šaldytuvas. Nu, Kaune jau taip nepavažinėsiu. Bet ir gerai. Jau pavargau nuo tos betvarkės jų. Ir pipsinimu. Wow. Butelinis. Jo, va čia va yra java. Čia java. Šiukšlinis. Nu, čia jau kosmosėlis darosi. Jo. O kas būna, kai rimta sankryža, du rimti keliai susikerta ir tada tokia jau spustis. Ne kažką, ne kažką. Dabar čia matau Goto ramen. Japono, atrodo, ar kiniečio restoranas. Visai maistas man skanu, tai jau čia reik steptilt. Viena iš nedaugelių vietų, kur groja angliška muzika. Čia retas reiškinys, nelabai jie klauso angliškų. Arba kad, nu, kartais klauso, bet nebūna taip, kad paleistų tai va kažkur restorane. Dažniausiai vietinė muzika arba iš viso mišios paleidžia, tai dar blogiau. Nu, o dabar čia nais kažkokie kalmariukai paskrūdinti su daržovim ryžiais ir gėrimu, koks jis sakiau. Tai šitas 27 atrodo tūkstančiai, šitas 25 tūkstančiai, žodžiu, beveik the same. Nesuprantu aš čia šito oro, vėl žodžiu lyja, ta prasme, jau kaip ir turėjo prasidėti vasarą, nuo gegužės maždaug skaitosi, Indonezijai prasideda jau vasaros sezonas, lietingas jis eina į pabaigą, baiginėjasi, bet dabar kaip lyja, taip lyja, tai kur ta vasara? Vasara, vasara, tiri tiri riri. Tai akmenėliai balsgani, tai saulės bliksniai vandenį, per visą dieną žvaigždžių lauk, per visą naktį saulė šauk, o mano meilės vasara. Nėra vasaros, hebra, nėra. Tikiuosi į Lietuvą atvešiu kažką geriau negu šitas pilkas cepelininis dangus. Nu gerai, užteks dainuot, reikia lenkti mašinas. Važiuoti iki ežeriuko. Nusižiūrėjau tokio kūdro. Nežinau, ką aš ten rasiu. Bandysim. Į kažkokią uždarą teritoriją važiavau. Nu nežinau, nežinau. Priešais kalnas gražus, kur uždaros teritorijos man kažkaip nesiseka. Tai matysiu. Nu, bet žmonės važinėja. Va ir patsukų yra. Ir dabar čia tai privažiuoju su tokiu prūdą tvenkinį. Ten prie jo gal porą hoteliukų yra, ar vienas. Ir toksai miškelis. Čia jisai šitoje teritorijoje.
ką aš žinau, čia piškivai eismo yra minimaliai, bet kažkokia labai privati teritorija. Tai nežinau, bandau važiuot. Kol dar nesutemo, lemo kalnas tai geras. Jo, liko 2,3 km. Nu žodžiu, važiavau, paskui kažkokią klavietę privažiavau, bandžiau apvažiuoti teritoriją. Tai hebra, manau, aš atsidūriau golfo lauke. Jo, man atrodo, šiandien golfo teritorija, laukas, upė va teka, suformuota jau. Ant Google Maps dar net nėra šitos upės, o jau dabar čionais va viskas suformuota, tai čia pakankamai stipriai panašu, kad vyksta statybos, viskas yra aptverta. Čionais eina toks vienas pagrindinių kelių, bet jisai čionais irgi aptvertas, tai niekas iš tiesų, kur aš dabar esu, negali paprastai taip ir patekti. Aš ten pro šlaubaumą vieną pravariau, bet ten visi važiavo, ką aš žinau, aiškiai žaibuoja. Tai mano idėja buvo kaip ir prie to tvenkinio, kuris turbūt ir yra dalis šito visos arenos, šito golfo aikštyno, tai nu, nelabai ten, žinokit, pavyks dabar prilėkti, nes plemaškai čia aplinkų visur reikia varyti ten pro tokią dar vilą, resortą, tai aš kažkaip galvoju, gal čia tiesiog nusimestama palapinė. Čia paskui apsidaryčiau, gal kažką rašiau ir pavalgyti rytoj nuėjęs, dabar tai iš maisto turiu. Plius privatumas, tai čia beveik principė 100%. Niekas čia neis. Viskas aptverta, tai kaip ir visai gera vieta, manau, laisvadienį. Nes aš noriu imti laisvadienį, man reikia rytoj imti laisvadienį, nes taip ir tarėme su Vytautu, kad ant pirmadienį atvažiuoju, tai man iki Džakartos dabar apie 7 kilų. Tai rytoj pasilsiu čionais. O laisvadienį tai reikia privatumo. Nes jeigu kažkur šalia gyvenvietės ilsėsės, tai tikrai tenais nei privatumo gausi, plus dar ir gali išspirti. O čia teoriškai irgi kaip galėtų drąsiai išspirti, jeigu tik mane surastų. Bet čia visiškai jokios dvasios mirė. Gal čia šviežiai formuojamas tas visas aikštynas, sunku pasakyti. Bet panašu, kad ramu. Tai manau, kol nepradėjo lyti, čionais nežinau, kelintą kartą šiandien. Vien žaibuoja ir lietus. Nu, toks ir buvo planas šiandien atvaryti iki šito tvenkinio, bet iki jo konkrečiai nepavyko. Bet gal ir gerai, ten labai jaučiu būčiau irgi taškas toksai, paskui būtų irgi konfliktiška kažkokia situacija. Nu ką? Paskutinis palapinės statymas, hybridė. Jo. Nes rytoj jau nereikės statyti, bus pastatyta laisvadienis. Paskui pirmadienis supakuoju. Ir į Džakartą. Jo. Paskutinis pastatymas. Mano pentagonas. Atgyveno, šaunuolė. Lūžo, nesisekė, bet 125, ne, mažiau. Žodžiu, apie 100 naktų čia gavus jie iš toj kelionį. Reikės paskui pasiskaičiuoti, kiek iš tiksliai gavus naktų jai. Ok, kraunam viską. Traukiam mano maldaknygę. Jei jau 5 metai, rašau kilometrus, rašau planus savo, rašau ką per kelionės eigoje savo laisvadienius, ką per juos turiu nuveikti, kokius darbus turiu nuveikti, rašau kalbas, kurias kurių man reikia kažkokiom reklamom integruoti, tai dažnai susigalvoju tekstą, susirašau čionais ir tada jau ištransleitinu reklamą. Principė jo. Mano maldaknygė. Taip, tai vakar buvo 126 diena, šiandien 127. 1, 2, 7. Kas čia įveikta? 7, 6, 5, 5. 7, 6, 5, 5.
5 valandos 5 minučių. Nu, ir bendras rezultatas kol kas yra taip. 9938. 9938,75 iki Džakartos daminsiu bus 10 štukų kaip tik. Ir ką mes per valandas turim? 0,9. Jep. Beveik 600 valandų bus finale. Ir bus 100. Tai rytoj laisvadienis. 1,2,8 yra minusiukas. Čilas. Tai bendrai kelionė bus 129 dienos. Jo. Aišku, čia tie visi minusiukai tai yra laisvadieniai. Bet kai kuriuos aš iš jų, daugumą iš jų praleidau kažkokiuose homestėjuose ar dar kažkur. Bet kai kuriuos praleidau ir palapinėje. Tai reikės, kai užbaigsiu kelionę, dabar jau nežiūrėsiu, susižiūrėti visus YouTube'ai video, nu, gal kai kuriuos ir atsiminsiu, laisvadinius, žodžiu, kur ilsėjusiu, kad katros buvo palapiniai, katros buvo lovoje, tada žinosiu tikslų skaičių, kiek kartų aš pastačiau palapinę, kiek kartų miegojau palapinėje, jo, va čianais klausimas, bus apie šimtukas, kažkas tokio. Čia vasos susiklyvau kirkšnį, kur sakiau, tai dabar gerai netrina. Pasilaikysiu dar. Tik kol pat grįšiu į Džakartą ir tada jau nusiplėšiu. Jo, kas turi pradžią, tas turi ir pabaigą. Viskas juda į pabaigą. Atrodo visai nesinai dar tik pradėjau minti su matra, visais tais kalniukais prakaitas žliaugia, dar nepripratęs prie to karščio, nepripratęs prie žmonių. Jo, Buvo tikrai iššūkis rimtas, paskui po truputį tiek prie karščio pripranti, prie to pačio prakaitavimo, prie žmonių po truputį pripranti, prie to viso klimato, kultūros, tai jo, paskui jau po biškį lengviau. Faktas ir ištvermė didėja, tai lengviau ir kalnus įveiki, jau mažiau kas tave stebina. Nu dabar šitos kelionės rezime aukščiausi kalnai, stačiausios įkalnės buvo 23%. Jo, tai aš tokių procentų nemačiau. Nei Norvegijoje, nei Afrikoje, nei Slovakijoje, nei Čilėje turbūt. Nu gal Čilėje nemačiau dėl to, kad keliavau pakankamai normaliais keliais. Bet jo, čia 2-3% buvo ne kartą, 20 buvo dar daugiau. 18-15 iš viso labai daug buvo, tai nu, tas užgrūdino, tikrai užgrūdino visą kame. Tai kai įminė 2-3, kelis kart įminėjau, bet teko nemažai stumtis į tokius procentus, nes, kaip ir sakau, aš žmogus. Jau čia man kosmosas yra. Bet po tokių įkalnių jau kažkaip į kokius 15-17 ramiau žiūri. Tai nulsėtis, gal nelis. Jei nelis, tai bent biškį apdžius vienas viskas aplinkui. O jei lis, tai, nu, lis. Žodžiu, jo, susitiksime rytoj, čianais, niekur nedingsiu. Ilsėsimės, gal paskraidysiu su dronu čia virš tos statybvietės, pasižiūrėsim, kas ten vyksta gero. Žodžiu, ant ryšio, iki rytojaus. Čiau.